Labas vakaras, gerbiami BTV televizijos sporto aistruoliai, kviečiame jūs į Žagarę. Čia tokia didelė šventė, jau 15 kartą jinai sudrebina apylinkės ir vyšnių uogos bei uogienė pakvimpa visur, visur, nes čia jubiliejinis Žagarės vyšnių festivalis 2019, skambiu pavadinimu 3 kadencijos. Ir koncertas su būriu žinomų Lietuvos atlikėjų ir grupių, įspūdinga koncertinė programa, taip pat netikėti sportiniai, kultūriniai pasirodymai, pramoginiai renginiai, čia ir didžiulis turgus, ir žirgynas, hipodromas, ten šventė futbolo turnyrai, kuriuose varžosi jaunimas ir veteranai, na, išskirtinis kaliausių bėgimas. Na, visko ir neišvardinsiu, ir kariūnai, ir akrobatai visi šioje šventėje, bet mums svarbiausia, kad šioje šventėje prižiūrimi ir teisėjo Sauliaus Brusoko yra ir galiūnai. Šeštadienį Žagarėje surengtas Baltijos galiūnų komandinis čempionatas ir mes turime 4 komandas, bus labai įdomu žiūrėti, turime ir Lietuvos pirmąją komandą, čia ir Žydrūnas Savickas, Martynas Brusokas ir Vidas Blekaitis, štai čia prieš jūs antroji Lietuvos komanda su Karoliu Aleksandravičium prieš akyje, na ir taip pat broliukai Latvijai atsiuntė savo 2 komandas, bus įdomu pasižiūrėti, pajėgi stiprius komandos ir sportininkai pradeda varžytis. Iš viso bus varžomasi traktoriaus tempimo, rasto kelimo, padangos vertimo, bokalų laikymo, pritupimų bei atkelimų, svarmenų kelimo estafetės ir gladiatoriaus rungtis. Na, kažkokių labai super didelių naujovių kaip ir nėra. Rungtis pažįstamos, rungtis geras. Dabar žvilgtelikime, kokį laiką pademonstravo antroji Lietuvos komanda ir tai bus atskaitinis taškas 32 sekundės 95 šimtosios. Neblogas rezultatas. Taigi, kaip ir supratote, mano išvardintos yra 7 rungtis, mūsų laukia 7 rungtis. O čia Latvijų antroji komanda imasi savo pirmos užduoties, kuo greičiau nutemti 12 tonų sverinti traktorių. Sėkmės broliukams. Na, o dabar matome, kad jau pradeda kunkuliuoti aistros čia Žagarės miesto aikštėje, kur susirinko stipriausi Lietuvos ir Baltijos šalių galiūnai. Pirmas laikas 32 sekundės. Jį pademonstravo mūsų Lietuvos antroji komanda, na, o Latvijų antroji komanda atrodo yra greitesnė. Nežinau kiek, bet akivaizdu, kad šiek tiek jie buvo greitesni, o jie greitesni netgi 2 sekundėm. Janis Šleckus, Rozentalis buvo greitesni nei mūsų Lietuvos antroji komanda. O dabar dėmesio Vidas Blekaitis ir Martynas Brusokas. Primenu, kad Liepos pradžioje Radviliškyje vykusiame Baltijos galiūnų čempionate Martynas Brusokas triumfavo. Na ir žiūrime. Primenu, kad kol kas geriausias laikas yra 30 sekundžių. Būtent tokį pademonstravo Latvijos antroji komanda, bet dar nepamirškite, kad bus ir Latvijos pirmoji komanda. Tai reikia išspausti iš savęs maksimumą, kiek galima, ir visą šią distanciją įveikti, kuo greičiau. Atrodo, traktorius buvo sėkmingai išjudintas, vėliau geras pagreitis pagautas, patenkintas Martynas. Vidas Blekaitis irgi atsikvėpė, šypsenos nematom, nes dar nežinom, kaip kiti pasirodys. 25 sekundės, 97 šimtosios, tai iš tikrųjų yra fantastiškas rezultatas. Na, o dabar Graholskis ir Dizis Zarinč, jie atstovauja Latvijos pirmąją komandą. Na, dabar deginamos sekundės, kol yra išjudinamas tas 12 tonų traktoriukas. Ir pagreitis pagautas, primenu, kol kas geriausias laikas yra 25 sekundės. Šį fantastišką laiką pademonstravo Lietuvos pirmoji komanda. 23, atrodo, Latvijos pirmai komandai tikrai nepavyks pagerinti mūsiškių rezultato, bet rezultatas tikrai neblogas, kaip ir priklauso pagal tuos skaičiukus. Lietuviai pirmi su 25, Latvijos pirmoji komanda antri su 28 sekundėm, Latvijos antro komanda 30 sekundžių, jie yra treti. Na, kiek prašiau
pasisekė Lietuvos antrai komandai. O kokios aistros verda čia Žagarės miesto aikštėje, o mes nieko nelaukdami keliaujame į antrą rungtį ir pristatom jums tą malonę žinią, kurią laikėme. Šias rungtynės prie mūsų prisijungė ir padės komentuoti stipriausias Lietuvos ir planetos žmogus Žydrūnas Savickas. Sveiki. Sveiki, Žydrūnai. Pats ir dalyvaujate šiuose varžybose. Ko gero, suprantama, kodėl čia plūste suplūdo į Žagarę tiek žiūrovų. Visiems įdomu. Žagarė pirmą kartą Lietuvos galiūnų federacija organizuoja Baltijos komandinį galiūnų čempionatą, ar ne? Taip, Žagarė iš vis pirmą kartą vyksta galiūnų varžybos. Ir visada smagu yra sudalyvauti naujame mieste. Ir aišku, žiūrovams taip pat įdomu pamatyti galiūnus, nes ne visi važiuoja kitus miestus pažiūrėti gyvai varžybų. Na, kita vertus, ir šiaip čia traukos didžiulis centras, 15-asis, jeigu neklystu, jubiliejinis Žagarės festivalis, o ten buvo labai labai daug visko, tarp jų ir galiūnai. Taip, iš tikrųjų, mane nustebino festivalio mastas. Įvažiuoti, išvažiuoti yra tikrai begalė sunku ir tiek automobilių vienoj vietoj nesumatęs. Ar, nei viena miestelė. Ar girdėjot, ar skaitėt, kiek ten žmonių buvo, nes ten ir dviratininkai, ir futbolininkai, ir galiūnai, ir Lietuvos kariuomenė, ir bėgikai, visko daug daug. Taip, visko buvo tikrai didžiulis festivalis, gražu, kad yra tokių didelių švenčių Lietuvoje. Kiek daug maž taip iš akies stebėjo galiūnų varžybos? Sunku pasakyti, manau, kad 2000 turėjo būti, nes žmonės daug renginių tai kaip ir keitėsi, tai bent jau kažkiek pamatė, tai tikrai daug Dėl žmonės. Ko aš čia klausinėjau apie to žmonės, iš karto čia Žagarės miesto aikštėje jaučiasi tokios įkaitosios emocijos, kur daugiau žmonių, kur gyva reakcija ir galiūnam reikia kažkaip pasitemti ir atsiranda flirtas su publika, ar ne, visai kitos emocijos. Na taip, ypač komandinės varžybos dar jos tokios papildomos intrigos įneša, nes vis tiek serga jau žiūrovai ne už atskirus sportininkus, bet už komandas. Ir norisi, juolab, kad čia visai pasienio miesto su Latvija, tai aplenkti Latvijos galiūnus. Matome dvi Latvijos komandas, dvi Lietuvos, tai toks tikrai mačas gaunasi be estų šiais metais Baltijos čempionate, nes, kaip esu minėjęs, tą pačią dieną vyksta Estijos galiūnų čempionatas, dėl to estų komandos nematom. Na taip, ar galim pasakyti, kad Latvijos antroji komanda varžysis dėl geresnės pozicijos su Lietuvos antraja komanda, o Lietuvos pirmoji, kaip ir dera pagal skaičių, varžysis su tikrai stipria Latvijos pirmaja komanda, bent jau po pirmos rungties taip Na, atrodo. Sunku pasakyti, iš tikrųjų pagal rungtis, tai Latvijos abi komandos tokios panašaus pajėgumo, dar neaišku, kuri čia kuri laimės ar pirma ar antra, o mūsų, aišku, pirmoji stipresnė. Čia Žydrūnai mane esat išmokęs ir žiūrovus, kad labai svarbu, kad rankų stiprumas būtų tolygus komandose ir čia matome, mums iš kairės sportininkas gerokai silpnesnis negu kiti, ar ne? Na, gal čia ne taip akivaizdžiai matėsi, bet ten šlubuodavo tas jo pakelimas. Čia, kada trise keli rastai, iš tikrųjų labai svarbu vienu metu kelti, jeigu kairys arba dešinys sportininkas anksčiau truputį sudirba, tada visas svoris pereina kitai pusiai ir tada yra labai sunku tam sportininkui. Tai vat, iš tikrųjų vidury yra lengviausia kelti. Gerbiami žiūrovai, po trumpos pertraukėlės grįžtame į Žagarę. Čia pirmas iki Vyšnių festivalio istorijoje Žagarę aplankė ir galiūnai. Tai labai džiugina. Daug žiūrovų, keturios stiprios komandos. Tikrai prisijunkite prie mūsų ir stebėkite šias varžybas. Juolab, kad jose dalyvauja Žydrūnas Savickas, Vidas Blekaitis, Martynas Brusokas, kurie atstovauja pirmąją komandą. Ir dar trys komandos Lietuvos antroji, Latvijos pirmoji ir Latvijos antroji. Po pirmos rungties Lietuvių pirmoji komanda pirmauja. Iš viso 7 rungtys, čia antroji, trumpai apie taisykles, čia duota 1 minutė ir kiek tu per minutę su savo komandos draugais pakeli kartu šį rastą, kuris, Žydrūnai, dar priminkit, kiek sveria? Sveria rastas 350 kg ir per minutę, kas daugiau iškels, tas laimės. Taip, ir dabar labai įdomi situacija, Lietuvos antroji, Latvijos antroji 6 kartus iškėlė, bet šį rezultatą pagerina Lietuvos pirmoji komanda 7 kartai ir tai yra absoliučiai geriausias rezultatas. Aš tik dabar bijau suklyst, mes dar pamatysim vieną komandą, ar ne, ko gero.
Ne, nes visada paskutiniai pasirodo tie, kas prieš tai buvusioje rungtyje. Nu taip, 4 komandos ir mūsų komanda laimėjo 1 rungtį. Taip, 2 rungtį pataisysiu. Taip, Lietuvos pirmoji komanda jau laimėjo 2 rungtis. Antroji pasidavė Rasto Kėlimas. Latvijos antroji komanda iškėlė 6 kartus. O kasgi nutiko čia Latvijos pirmoji komandai? Taip gerai jie pasirodė pirmoje rungtyje traktoriaus 12 tonų tempime, o čia nelabai geri rezultatai. Žiūrime po 2 rungčių, mums ramu. Mums ramu, Lietuvos pirmoji komanda, 8 taškai. Latvijai dėl antros vietos varžosi tarpusavį, Lietuvos antroji komanda mina ant kulnų. Na, jeigu dėl pirmos vietos kaip ir viskas daug maž aišku, tai čia visai įdomi kova žada būti. Na, manau, tikrai komanda antra yra tikrai jauna, pajėgi ir manau, kad turi tikrai daug ambicijų. Taip, paskutinių varžybų metu mes labai gan dažnai matome šalia Blekaitį, šalia Žydrūną Savicką ir Martyną Brusoką. Man atrodo, ten jau savitarpio supratimas yra arti tobulumo, ar ne? Na, taip, iš tikrųjų, anksčiau matėm komandą Saulių Brusoką, Vytautą Lalą, Vydą Blekaitį ir mane, dabar truputį atsinaujinusi komanda ir atsiranda irgi supratimas. Tikrai stipri komanda, kiekvienas iš mūsų turim stipresnių savo pusių ir pakankamai pajėgi kovoti su stipriausiam komandom. Ir puikiai jas išnaudojate, o čia padangos vertimo rungtis labai įdomu, nes varžosi Latvijos antroji ir Latvijos pirmoji komanda. Tai reiškia, kad mes pamatysime ir Lietuvos pirmosios ir antrosios komandos dvikovą. Mūsiškius tarsi ir pristačiau Latvijų komandų, abiejų tik pavienio žmonės pristačiau. Kaip pavyko juos prisikviest, ar patys demonstravo norą ir kas atstovauja šios komandos? Taip, Latvijos galiūnai visada nori dalyvauti Lietuvoje. Lietuvoje dalyvauti yra prestižas. Šiais metais Latvijoje vyksta mažiau varžybų, taigi kiekvienas veržiasi sudalyvauti už savo komandą į Lietuvą. Aišku, stipriausi galiūnai matome šiai dienai čia, aišku, yra individualiai Janis Šleckus ir Didzi Zarinš, kurie yra tikrai labai stiprus tiek individualiai ir tiek komandoj turėtų gerai sudalyvauti. Žiūrėkit, kaip puikiai pasirodė Latvijos antroji komanda. 1:05, o Latvijos pirmoji komanda ir toliau buksuoja. Na, iš tikrųjų, kaip sakiau, sunku nuspręsti, kuri komanda yra stipresnė, nes labai panašaus pajėgumo sportininkai. Gerai, o dabar mūsų 2 komandų akistata. Aišku, favoritai yra Lietuvos pirmoji komanda. O kas be Karolio Aleksandravičiaus dar yra antroje komandoje? Matome dabar Mantas Lalas verčia padangą. Ir Saulius Kikas, kuris pirmą kartą atstovauja Lietuvos galiūnų rinktinę Baltijos galiūnų čempionate. Aš vėl tą istoriją priminsiu, kad Saulius yra Pakruojo ūkininkas, daugybės Lietuvoje ir už jos ribų vykusių svarščių, visokių svorių kilnojimo čempionas. Tad ir jam čia yra įvykęs atstovauti Lietuvą. Na taip, iš tikrųjų. Kol kas pavieniai kovodavo. Kiekvienam sportininkui yra, manau, garbė atstovauti savo šalies komandą. Taip, Žydrūnai, norėjau jūsų paklausti. Aišku, norėtųsi pasižiūrėti, koks gi bus rezultatas. Priminsiu, kad Latvijų geriausias rezultatas buvo 1:05. Jeigu taip ir toliau sėkmingai finišuos, atrodo, kad Lietuvos pirmoji komanda sugeba taip aplenkti Latvijos. Žydrūno Savicko tarsi buksavo ten finišę, ne? Na, paskutiniai kartais tampa sunkesni, bet laikiau tą tempą, kurio užtenka pirmai vietai. O va šiek tiek dėl mūsų antrosios komandos gaila, panašu, kad jie bus ketvirti. Na, tuoj pasižiūrėsime rezultatus. Primenu, kad čia trečioji rungtis. Kol kas mūsų padangėje šviesu, Lietuvos pirmoji komanda puikiai pasirodo ir tai yra tikra atgaiva. Štai ką norėjau paklausti, Žydrūnai, mes dažnai jau matome Galiūnų federacijos organizuojamus ir asmeninius čempionatus. Štai, Lietuvos pirmoji komanda pirma, Latvijos antroji antra, Latvijos pirmoji trečia ir Lietuvos antroji komanda ketvirta. Taip kaip mes ir sakėme, tai yra padangos vertimas.
Štai ką norėjau paklausti. Dažnai matome asmeninius, kur galiūnai už save kovoja. Matome ir jungtines varžybas Baltijos galiūnų, Lietuva, Latvija ir taip toliau. Kada bus varžybos tarptautinėse arenose? Lietuva prieš pasaulį. Tokias varžybas mes jau lyg ir matėme. Šiais metais neturim tokio mačo, bet manau, kad kitais metais galbūt vėl turėsim mačo prieš pasaulį. O... Prieš Europą labai mėgstamios varžybos. Na taip, iš tikrųjų gražios varžybos, bet tokios varžybos yra pakankamai brangios, tai reikia... Prisikviesti, ar ne? Ir prisikviesti sportininkų ir surinkti daug rėmėjų, kad įvyktų tokios varžybos. Tai ne kiekvienais metais pavyksta, bet šiais metais turėjom tokių turnyrų kaip Europos taurė, pasaulio taurė, kurie yra mažiau svarbos turintis turnyrai, nes sportininkai gauna reitingo taškus pasaulio reitinge. Ir buvo džiugu, kad dalyvavo labai stiprų sportininkai. O kitais metais galbūt matysim ir vėl mačius. O beje, kokios šalies galiūnų federacija yra kotiruojama geriausiai, kaip čia pasakyti, kas madas diktuoja ir į ką mes žiūrime? Na, tokios... Ar į mus žiūri? Tokios nėra statistikos komandomis. Kur... Anglai be jokios abejonės, bet, ar ne? Bet taip žiūrint Šiaurės Amerikoje, tai Jungtinės Amerikos valstijos, Europoje, Jungtinė karalystė. Taip. Tiek Anglijos, tiek Škotijos galiūnai, tiek Airijos yra labai stiprus. O iš europinės dalies, tai aišku, Lietuva visada... Ryškiai žybantis. Žybanti daug turnyrų, bent jau kiekvienais metais laimim kažkokį pasaulio čempionatą arba vieną iš didžiausių turnyrų, ar komandinėse, ar asmeninėse varžybose, ar jaunimo grupiai. Ir be abejonės Lenkija, kuri turi tikrai labai daug galiūnų. Tai va šitos keturios šalis tikrai yra šiai dienai stipriausios pasaulio. Na ir Latvijos dabar galiūnai pakankamai aukštai kotiruojami, nes jų lyderiai tikrai yra pajėgus. Aišku, nėra patekę į pasaulio dešimtuką kol kas, bet labai arti to tikslo. Na, čia pagalvojus, aišku, kiekvienas iš savo varpinės šnekam, žiūrovams galiūnų varžybos patinka ir norisi tų varžybų vis daugiau ir daugiau, ar ne? O galiūnų federacijai jau reikia galvoti, kas dar be Lietuvos galiūnų čempionato, be Baltijos galiūnų čempionato, nauji formatai ir taip toliau. Na taip, mes turim kiekvienais metais pravesti Lietuvos galiūnų čempionatą, kad išaiškinti stipriausią, ir mes kaip šio regiono lyderiai visada darom Baltijos komandinį ir Baltijos asmeninį čempionatą. Tai mums nebetiek daug lieka ir lėšų tom kitom varžybom tarptautiniam surengti, bet kiek rėmėjai padeda, tiek darom. Na, viskas aišku. O čia prieš tai ekranuose matėte, drįšiau sakyti, istorinę akimirką, ar ne? Jaunėlis Lalas įveikė tituluotojį Dizzy Zarinč. Lalo laikas 58 sekundės šioje rungtyje. Čia, jeigu neklystu, taisyklės tos pačios, kiekvienoje rankoje po 15, ar ne? Taip, bendroje sumoje 30 kg. Sportininkai turi laikyti ne aukščiau galvos lygio ar nenuleisti žemiau pečių. Taip, bet Kotlalas, Dizzy Zarinč, įveikė čia sensaciją ar natūralus procesas? Na, nepasakyčiau, kad didelė sensacija. Kiekvienas sportininkas kažkokio rungty turi privalumų. Tai tiesiog man tu yra šita rungtis palankesnė negu Dizzy Zarinč, bet bendrai paėmus būtų jam sunku visose rungtyse įveikti. Bet aišku, džiugu, kad sportininkas įveikė šioje rungtyje. Taip, aš dar tik tai priminsiu, kuo mes čia taip svaikčiojame, ypač aš nuo Manto Lalo. Mantas yra jauniausias iš brolių, mes žinome Vytautą Lalą, žinome Marių Lalą, laižaviškiai galiūnai, broliai. Na ir jaunėlis ne tik ūkininkauja, bet ir jau išbando savo jėgas galiūnų sporte ir bent jau visi, man atrodo, matote, kad jiems sekasi vis geriau ir geriau ir psichologiškai tvirčiau ir svoriai didesni. Manau, kad kitais metais tikrai Mantas Lalas pretenduos aukščiausias vietas jau daugelį varžybų. Aš laukiu, nesulaukiu tos akimirkos, kada Baltijos šalių komandinėme čempionate mes vieną iš Lietuvos komandų pamatysime sudarytą išskirtinai brolių Lalų. Galbūt net kitais metais pamatysim Lalas Team, kaip yra vadinama ši komanda.
Ir tai yra labai realu kitais metais. Ir drįščiau sakyti, kad būtų labai įdomu pamatyti vienoje komandai, pavyzdžiui, Blekaitį, Savicką, Žydrūną ir Martyną Brusoką, o kitoje Lalo svajonių komanda. Man atrodo, rezultatas būtų nenuspėjamas. Na, iš tikrųjų, būtų pakankamai stipri komanda, tiek viena, tiek kita, ir būtų labai įdomu varžybos. Taip, o Vidas Blekaitis dar laiko 58 sekundės, toks buvo Lalo rezultatas, atrodo, šis rezultatas yra pagerinamas. Na, kalbant apie asmeninį pasirodymą, čia kaip suprantu, kiek pasirodo iš komandos žmonių atstovauja ir tada sudeda, ar ne, rezultatą? Taip, jeigu neklistu, tai visi šio yra visi sportininkai. Ko išdarinėja Vidas Blekaitis? Bravo, minutė 14, bet ką papuoštų toks rezultatas? Taip, Žydrūnai, jūs visada žinote, kai Marius Krievelis 52 sekundės, irgi neprastas rezultatas. Kalbant apie traumas, kas iš dalyvių šiose varžybose pusė kojos ar saugodamasis rungtyniauja? Šiaip šios varžybos visi daugmaž sveiki. Net ir Martynas? Marius Rozentals jau dalyvavo pasaulio iki 105 čempionate. Laimėjo bronzos medalį atkėlimo rungtyje, taigi atsigavęs po traumų. Šiose varžybose Arvydas Blekaitis nesirguliuoja, viskas gerai. O iš Latvijos, tai ten matėm Aivars Graholskis, kuris po traumos dalyvavo, tai matėm kažkiek dar petį skaudo. Tai šiaip visi daugmaž sveiki. Taip, o čia jaunasis Martynas Brusokas, užgimęs laikome kumščius, jo treneris, nes ne karjerą baigęs dabar teisėjaujantis Saulius Brusokas. Na, aukso amžius dabar yra Martyno Brusoko, teikia daug vilčių, o dabar vis daugiau pergalių į jo kelyje, vis dažniausiai lipa ant nugalėtojų pakilos ir jaunimo pasaulio, jaunimo čempionato sidabro, aukso medalis čia buvo, žinokite, tik tai įžanga. Traukinys pajudėjo ir, man atrodo, jisai nėra jėgos, kurie jiems užstotų kelią. Bet dabar vėl ta dvikova tarp Vido Blekaičio ir Martyno Brusoko, nors jie yra ir vienoje komandoje, 58 sekundės. Nėra stiprioji ši rungtis Martyno. Na, neblogas rezultatas, bet Marius Rozentals tikrai nustebina, nes netikėjau, kad jisai tokį rezultatą gerą parodys. Nu, šitas variantas, kai turi pamėgti vieną ar kitą rungtį, ar ne, galiūnai? Aš nežinau, pastebėjau, kad šiek tiek mažesniems ir smulkiau sudėtiems galiūnams visada tokiose rungtyse, kaip bokalų laikymas, sekasi. Na, nežinau, kuo čia įtakojama. Žiūrint iš fizikos, tai kuo trumpesnės rankos, tuo tas svertas trumpesnis turėtų būti lengviau laikyti, tai manau, kad tai paaiškina. Na, turime gimęs ir lietuvį, kuris yra puikus bokalų laikymo ekspertas, ar ne? Irgi panašaus sudėjimo, kai Marius Rozentalis buvo. Na, taip, yra žmonių tikrai tokių, kurie šioje rungtyje išskirtinai rodo gerus rezultatus, kai kitose nėra tokie labai geri rezultatai. Na, pasižiūrėkime, Vidas Blekaitis, jeigu neklystų, minutė 14, Martynas Brusokas ten apie 58 sekundės, o dabar Žydrūnas Savickas, koks bus jo rezultatas? Labai nemažai apsaugų, Žydrūnai, ant jūsų rankos, ko nėra pas kitus. Čia padeda jos kokia paskirtis? Na, taip, iš tikrųjų, tai kiekviena apsauga apsaugo nuo traumų. Tai ta suprantama, bet ar padeda? Na, kad padėtų rezultatui, tai vargu, bet tiesiog ramiau dalyvauti varžybose, kai yra viskas šiltai, kaip alkūnės ir rešeliai. Tai daug yra geriau, kuo dalyvauti. Čia panašu, aš taip galvojau, kas jie įvyks. Ar Žydrūnas bandys Vido Blekaičio rezultatą pagerinti, jis toks pat ir jau geresnis. Tai, och, čia tarsi varžėtės jau tarpusavį, kaip suprantu, ar ne? Nes kitos komandos tiesiog faktas, kad nepavyks. Šioje rungtyje kartais pajauti, kad gali laikyti tikrai ilgai, tai tiesiog norėjau palaikyti ir pažiūrėti, kiek galiu iš tikrųjų išlaikyti. Kažkoks rekordas yra pasaulyje šios rungties. Na, kadangi ši rungtis tik Lietuvoje, tai praktiškai tai kaip ir būtų pasaulio rekordas, bet mes labai nefiksuojam. Čia taip bent. Man atrodo, dar būtumėt laikęs, jeigu ne švilpukas, ar ne?
Na, taip, teisėjas jau mane nuėmė, nes per žemai nusileido rankos, bet jėgų dar buvo, bet jau nelabai taisyklingai būtų buvę. Ar rankos per daug nusileido ir per daug išsirietė? Kas čia buvo traktuota? Nes ten girdėjau renginio vedėjas, aiškino, kad per daug išsiriesta. Na, čia galima ir prie to, ir prie to prisikabinti, jeigu nori labai. Žodžiu, pykčio nelaikote, teisingai prisikabino, ar ne? Taip. Nes laikas tai tikrai fantastiškas. Lietuvos pirmoji komanda pirma šioje rungtyje, nieks to net ir nebejojo. Lietuvos antroji komanda trečia šioje rungtyje. Ir po bokalų laikymo man labai įdomu pamatyti būtų bendrus rezultatus. Taip, tik pusę taško Lietuvos antroji komanda atsilieka nuo Latvijos pirmosios komandos. Būtų visai smagu trejetuke matyti dvi Lietuvos komandas, to ir linkime Lietuvos antrajai komandai, juolab, kad jinai yra tikrai pajėgi. Keturios rungtys prabėgo lyg akimirką, o dabar keliaujame į penktąją rungtį, pritupimai ir atkelimai, ir pasižiūrėsime, kaip čia seksis sportininkams. Ir ypatingai Latvijos pirmajai komandai, kuri su mūsų antraja komanda varžosi dėl trečiosios vietos. Dabar galvoju, kiek čia mes pamatėme sportininkų čia vienu metu. Trumpai paaiškinkit, kas čia per naujovę nėra, kad mes susi... Taip, šioje rungtyje dalyvauja du sportininkai iš komandos. Vienas pritupinėja su 300 kg, o kitas atkelinėja automobilį. Ir kiekvienas sportininkas turi padaryti vieną pakartojimą, tada daro jo komandos draugas ir taip kuo toliau. Jeigu vienas iškrenta, tai baigiasi tos rungtis komandos pasirodymas. A, tai čia taip, reikia pasikliauti vienas kitu, vienas kitas. Galbūt sunkiausia su šios svoriu stovėti ir laukti, kol tavo komandos draugas atkels automobilį? Na taip, pritupimas čia yra sunkesnioji dalis, nes atkelimas yra lengvas, tai iš principo komandoj laimės ta, kur bus stipresnis žmogus pritupimo veiksme. Čia ko gero taip, ir šitą reikia atkreipdėmėsi, bet ko gero ir tempas yra labai svarbus. Na, aišku, tempas svarbu, nes viskas. Jie ilgai stovėti su 300 kg ant pečių irgi neištovėsi. Taip, ta svoris tradicinis, 300 kg džipukas, kiek sveria? Panašiai irgi 300 kg. Tik kad kelt yra 300 kg lengviau truputį negu pritupti. Vos nepasakiau, kiek džipukas kainuoja, o beje, kas, iš kur gaunate, vat, traktorius, džipus, ar geranoriškai paskolina aplinkinių, kaip čia, kaimų, namų gyventojai? Tai dažniausiai tai remėjai, kaip matome, šią rungtį remia Suzuki, tai ir jų džipukas, kiek suprantu. Bet po tokios rungties jis sveikas, tvarkingas, važiuoklė, amortizatoriai, viskas gerai. Tai taip, čia nu kiek per varžybas 50 kartų atkels, tai kaip pravažiuot per 50 duobučių, o automobilis tūkstančius pravažiuoja. Kita vertus, puikiai reklama automobiliui, ar ne? Na taip, rodo, kad nesubirėjo automobilis keliant, tai ir važiuos kelyje. Taip, o čia Karolis Aleksandravičius, atstovaujantis Lietuvos antrąją komandą, ir Mantas Lalas. Kiek prieš tai buvusios komandos, dabar bandau prisiminti, 19 atrodo. Atrodo, kad 19. Ajajajajajajai, kaip gaila. Kaip gaila, juolab Karolis Aleksandravičius dar tikrai galėjo. Tai yra žmogus, kuris labai mėgsta didelius svorius. Štai gaila, Lietuvos antroji komanda tik 11 kartą iškėlė. Karolis Aleksandravičius. Na, įspūdingas raumenynas, įspūdingas dydis, įspūdinga jėga. O dabar Latvijos antroji komanda. Na, galėjo dabar aplenkti lietuviai ir pagerinti rezultatą. Kalbu apie mūsų antrąją komandą. Taip, ypatingai žiūrint atkelimo rinkti, Karolis tikrai vienas iš stipriausių šiose varžybose sportininkų. Bet pritupime, nu, antroji komanda neturėjo tokio stipraus pritupimų veiksme sportininko, tai tas kita vertus, kiko irgi nėra, ar ne, mylimiausia rungtis. Tai irgi jo nėra mylimiausia, jam labiau tas automobilio atkelimas būtų, taigi šioje rungtyje taip jau gavosi, kad kaip ir dažniausiai būna komandinėse rungtyse laimi ne ta komanda, kuri turi stipriausią sportininką, bet pralaimi ta komanda, kuri turi silpniausią grandį.
Tai va čia yra svarbiausia komandinėse varžybose, labai viskas sustrateguoti, sudėlioti, kad nepralošti kažkokio rungtį. Nu, čia dar kartą patvirtinimas, kad galiūnų sporte tikrai neužtenka vien raumenino, ar ne? Ypatingai komandinėse varžybose, kada turi labai sudėlioti, numatyti, ką varžovų komanda padarys, kas išeis prieš ką kovoti, daug yra skaičiavimo ir daug yra... Turi numatyti, kaip viskas įvyks, kaip ir šachmatuose kelis ėjimus į priekį. Na, dabar šaškės ir šachmatai labai populiarūs, ar ne? Įtakojant Lietuvos politiniai situacijai. Pats mėgstat šaškės šachmatus? Aš labiau šaškės žaidžiu, šiaip labai mėgstu, bet dabar senai žaidžiau. Iš prie valstiečių šiek tiek, ar ne? Aš gimęs vis tiek iš tokio mažesnio miesto, tai ten visi valstiečiai. Na, aš apie partiją, aišku, kalbėjau. Gerai, pajokavom, kartais galima ir taip. Rezultatas kol kas geriausias 21 ir dabar visos viltis yra... Kosgi, Žydrūnai, čia nutiko? Čia iš tikrųjų sudūrė nugarą ir kažkaip nebegalėjau atsistoti ir kažkaip supratau, kad jau vis tiek neparodysim gero rezultato, tai nutarim, kad pataupyti jėgas kitom rungtym. Na, aš galvoju gerai, tik tai, bet čia netikėtumas. Va, kaip niekad negali kabinti medalių pirmą laiko ir dainuoti odės čempionams. Lietuvos pirmoji komanda tik tai 3 kartus, tai reiškia, kad prarasime taškų, tik tai dabar klausimas, kiek mes prarasime. Jeigu neklystu, rezervas buvo 6 ar 8 taškai, pakankamai didelis, Latvijai čia pasirodė puikiai, na netikėtas rezultatas, bet vėlgi čia yra, kaip ir sakėte, protas ir galvojimas, jeigu jau tik, kad gero rezultato neparodysi, tai kamgi jau ten ir kelti, ar ne, ten 90 reikvoti jėgas, logiška. Na, jolab, taip, iš tikrųjų, gal ten ir būtum padaręs kažką, bet labiau trumaręs nugarą ir tada kitose rungtyse jau būtų sunkiau dalyvauti, o kai pirmauji ir nėra tokio jau žudbūt reikalingumo, tada reikia jau galvoti taktiškai, kad būtų galutinis rezultatas geriausias. Žydrūnai, kol vyksta ši rungtis, mes trumpai ją pristatykime. Matyta rungtis, žinoma rungtis svarbiausia svoriai mums. Tai vėlgi darni rungtis. Yra du rastai, kurie sveria po 140 kg. Ir luitas, kuris sveria 120 kg, bet luitas jis nepatogus, daugiausia užtrunka kelti. Burtus metėt, kas luitą kilnos? Martynas mėgsta luitą kilnoti, tai tiesiog buvo nuspręsta be burtų metimo, kad jis tą darys. Ir jis šiais metais daug varžybų tą daro, treniruojasi, specializuojasi šioje rungtyje, o mes su Vydu, tai kaip ir abu būdami rasto pasaulio čempionai, tai mums priklauso kelti rastą. Nu, čia labai logiška, taip, pasaulio rasto čempionai, taip. Akivaizdu, kad Martynas Brusokas, ko gero, Sauliaus įtakojamas statybos irgi daug prisidėjo. Na taip, ir čia mes kaip startuojam neįprastoj situacijoje, mes keliam pirmieji, nežinom, taip, kokie bus prieš tai rungtyje rezultatai. Paskutiniai. Tai nežinom, kokie gali būti rezultatai, tačiau jau mes dirbsim iki galo ir iš visų jėgų. Beje, prieš tai buvusioje rungtyje mes kalbėjome apie tą džipą, bet tik vėliau pastebėjau, kad ten dar ir vairuotojas buvo įsodintas, čia dėl svorio papildomo. Taip, jis buvo lengvokas, tai ten ne tik vairuotojas, bet buvo pilnas automobilis keleivių, kad būtų sunkiau. O, išmatuoja, pasveria tą svorį ir tada dar savanoriai įvedu. Logiška. Taip, jeigu trūksta svorių, tada žmonės padeda mum varžybose, būdami automobilyje. Įdomi situacija. Gerai, nežinomi faktai. Taip, Lietuvos komanda iš savęs išspaudė viską, nes nežinojo, kaipgi pasirodys kitos komandos. Mums nuo to tik tai įdomiau. Kiek lietuvių pasirodymas pirmos komandos? 11 kartų. 11 kartų. Tai dabar to linkime ir Lietuvos antrai komandai. Aš žiūriu, kad Mantas Lalas, kaip Vidas Blekaitis, štai tokį svorį kelia. Karolis Aleksandravičius. Taip. Ir Skikas. Saulius imasi štai tokio svorio.
Nu žiūrėkit, visai jie dar neišpolėto, bet jau 6 kartai, neblogai. Taip, tikrai neblogas rezultatas ir čia ta sunkiausia rungti tokia nepatogiai apsiemė Saulius Kikas ir jam matosi visai neblogai, luitas kelti sekas. Na, aš galvoju, vis dar negaliu nurimti po tos prieš tai buvusios rungties, kur sustabdėte ten tą jungtinę rungtį atkėlimo. Kaip reagavo Vidas Blekaitis? Jisgi rekordininkas tų atkėlimo rungčių. Na, normaliai. Iš principo šiose varžybose stipriausias Didi Zarinčer atkėlimo rungtyje. Čia, kai mes dalyvavom Baltijos taurės varžybos Kaliningrade, tai Didi Zarinč vienas atkėlė kiek mūsų visa komanda. Tai būtų sunku su jo varžytis, bet galbūt reikėjo mum pasikeisti vis tik tai atkėlimą man daryti, vidui pritupimus daryti. Bet niekada nežinai, kas gali atsitikti. Taip, gerbiami žiūrovai, po trumpos pertraukėlės grįžtame mes čia į Žagarę. Jau sveikina Baltijos galiūnų komandinis čempionatas. Prisijunkite prie mūsų, juolab, kad čia įdomus reikalai. Visai netoli siena su Latvija, tai turime 2 Latvijos komandas, turime 2 Lietuvos komandas. Ir būtų labai nuspėjamos varžybos, suprantamos varžybos, kurias turėtų laimėti Martynas Brusokas, Vidas Blekaitis ir Žydrūnas Savickas. Taip ir buvo iki 5 rungties, jeigu neklystu, kada ėmė ir Lietuvos pirmoji komanda neitin gerai pasirodė vienoje iš rungčių, prarado taškų ir čia atsiranda intriga ir dėl 1 vietos, ir dėl 2, ir dėl 3. Ir dabar svorio atkėlimo rungtis, kur geriausią rezultatą 11 kartų parodė Lietuvos pirmoji komanda, bet jie tai darė pirmieji, nežinodami, kokie bus kitų komandų rezultatai. Išspaudė jie 11, Lietuvos antroji komanda irgi neblogai pasirodė, 10 kartų, labai puikus rezultatas, o dabar žiūrėsime, kaip Latvijai. Latvijai pasirodo paskutiniai, nes prieš tai buvusioje rungtyje jie užėmė atitinkamai 1 ir 2 vietas. Intriga sugrįžo? Na taip, iš tikrųjų lietuviai puikiai pasirodė toje rungtyje. Dabar labai svarbus momentas, ar matome, kad... O čia neįprastas vaizdas. Taip, iš tikrųjų keičiasi ir aišku, jie praranda daug laiko ir mūsų antrai komandai labai, labai gerai. Gauti taip reikiamų taškų. Taip, ir Lietuvos komandos nepavyksta Latvijos komandą aplenkti. Na, būtų juokinga, jeigu vienas narys, kuris dabar aiškinasi situaciją Latvijos komandos, būtų už visus 3 pradėjęs kilnuoti svorius. Na, varžybose visko būna. Taip, žiūrim, Lietuvos pirmoji, va čia jau vaizdas gražus sakė, Lietuvos pirmoji komanda, bravo, 11 kartų, Lietuvos antroji komanda, štai kas labiausiai džiugina, 10 kartų, Latvijos antroji komanda, 8 kartai, Latvijos pirmoji komanda, 6 kartai. Tokie buvo svarmenų kelimo estafetė, tikrai įdomi rungtis. Na, jau niekaip mums nerodo lentelės, kokiegi ten situacija. Ir ką nuo ko kiek skiria, o čia gladiatorių rungtis ir žiūrėkite. Situacija, kad mūsų komanda pirmauja, o dėl antros vietos Latvijos antra komanda kaip ir daugmaž turi užsigarantavusi vietą, bet dėl trečios yra labai lygi kova iš tikrųjų. Na, o čia gladiatorių rungtis, čia jau nebus kaip vienose varžybose. Kokia ten situacija buvo, Žydrūnai, priminkite, kai padėjote kitos komandos? Kada kapitonai, aš ir Didi Zarinč atsistojame priešingai prie savo komandom, tai Didi Zarinč į Lietuvos pusę dirbo, aš į Latvijos, bet Lietuvos komanda laimėjo. Na, komentuodamas galiūnų sportą, galiu pasakyti, iš to, ką ir matė BTV žiūrovai, kad galiūnai ne tik stiprus, bet ir turi fantastiškai gerą humoro jausmą. O čia Latvijos ir Lietuvos antrosios komandos ir čia jau kova, kaip turi būti, užvirė. Bravo! Taip, Lietuvos komandai labai reikia taškų ir kovoja iš paskutinių. Tikrai šaunuoliai sportininkai. Na, atrodo, užleido pozicijos nieko. Čia pralaimėtas tik tai 1 raundas. Latvijos antroji komanda
laimėjo, žiūrovam patiko, taip emocijų čia netrūko. Žiūrime antrąjį raundą, ar pavyks lietuviams išlyginti. Aš bandau stebėti, ar čia yra kokia nuokalnė, lyg tai lygiaikštė. Čia tikrai labai gera vieta ir nei viena komanda stovėdama vienoje ar kitoje pusėje neturi pranašumo. Čia lemia jau tikrai jėga. Abi kovas. Taip, Latvijos antroji komanda 2-0 įveikė lietuvių antroje komanda ir jie kovoja, keliauja į finalą. O mes dabar prieš didįjį finalą pasižiūrėkime, kaip virs aistros dėl trečiosios vietos. Sakykim taip, mažasis finalas, jame sustinka Latvijos pirmoji komanda ir Latvijos antroji. Gerai, kad jie sustinka, nes kiekvienas taškas čia labai svarbus dėl galutinės lentelės. Jeigu, kaip sakė Žydrūnas, dėl pirmos vietos daug maž aišku, dėl antros panašiai, tai dėl trečios kaunamas. Na, nesiseka Lietuvos antrai komandai šioje rungtyje. Atrodytų, Lalas yra, Aleksandravičius yra, Skichas. Taip, pagal svorį tikrai stipri komanda, nes šioje rungtyje labai lemia svoris, bet kažkaip Latvijai agresyviau kovoja šitoje rungtyje Latvijai pirma komanda. Nu taip, galbūt labiau norėjo laimėti. Ir sveikiname Latvijų antrąją komandą. Jie įveikė mūsiškius, užima mažajam finale aukštesnę vietą nei mūsų antroji komanda. O dabar didysis finalas. Na, pasižiūrėsime. Latvijų antroji ir Lietuvos pirmoji. Čia matau pranašumą vieną komandą turi, nes šešėlyje saulė netaip spygina. Nors ne, atrodo abi dvi komandos iš šešėlyje gindo. Nėra laiko žiūrėti saulę. Iš principo, bet tikrai mes galvom lengviau, kad pavyks. Pagal svorį mes sunkesnė komanda, bet matom, ilgai čia Latvijai priešinasi mums. Nu, salginai ilgai, 10-15 sekundžių, bet galim buvo ir per 5 išstumti juos, bet tikrai sutikom stiprų pasipriešinimą. Na ir žiūrėkime, antrasis raundas, jeigu nieko nenumatyto nenutiks, lietuviai laimi taip šią kovą. O taip, Martino Brusoko marškinėliai. O tai reiškia vieną. Lietuviai patenkinti rezultatu. Ir akivaizdu, kad Lietuvos pirmosios komandos jau niekas nebepralenks. Čia matote rezultatus. Gladiatorių rungties. Pirmoji komanda pirma, Latvijos antroji antra. Kaip gražiai sudėlioja, Latvijos pirmoji trečia ir Lietuvos antroji ketvirta. Tokia gladiatorių rungtis, o rezultatai štai tokie. Lietuvos pirmoji komanda 25 taškai, 6 rungtys iš 7, jeigu neklystų laimėtos, ar ne? Taip. Lietuvos antroji komanda, dėja paskutinė, pritrūko tų pusės taško, galėjom būti treti, na nieko. Ir sveikiname Lietuvos antrąją komandą, kaip trumpai įvertinsit jų pasirodymą? Na, tikrai vyrai kovojo ir labai pritrūko sėkmės. Tas pusė taško yra niekis iš tikrųjų. Taip, treti Latvijos antroji, pirmoji komanda, antri Latvijos antroji ir pirmi Lietuvos pirmoji komanda. Žydrūnai, nemažai laiškų gauname su klausimais, kur gauti daugiau informacijos apie galiūnus. Kokius sklaidos šaltinius turi Galiūnų federacija? Aišku, Lietuvos Galiūnų federacija Facebook'o puslapis. Be to, sekite mane asmeniškai Instagram'e ir Facebook'e. Tikrai dalinuosi su visais visą informaciją apie Galiūnų varžybas tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Ir galiūnai.lt svetainė, kuri bus atnaujinta jau šį mėnesį, ir ten bus visa naujausia informacija. Beje, buvau užėjęs, mačiau, kad ten atnaujinimo darbai vyksta, puikus vaizdas, belieka tik tai sutalpinti visą informaciją. Pasakėte apie sekėjus, kiek dabar Žydrūnai turi sekėjų, nes žinau, kad esate vienas daugiausiai sekėjų turinčių Lietuvoje. Esu daugiausiai turintis daugiausia. Lietuvoje reziduojančių žmonių. Yra. Artėjau prie pusę milijono. Pusę milijono. Fantastika. Gerai. Jeigu jūs dar nesat Žydrūno Savickio stipriausio planetos žmogaus sekėjas, prisijunkite ir jūs. Sveikiname dar kartą Lietuvos pirmąją komandą. Jie nėra kas slėpti ir buvo šių varžybų favoritai. Kokiose varžybose artimiausiose susitiksime vėl? Kitą savaitę matysime pasaulio rasto kelimo čempionatą iš Panevėžio. Daug aistrų, daug stiprių vyrų. Susitiksime Panevėžy, BTV eteryje. Ačiū Žydrūnui, ačiū visiems žiūrėjusiems. Iki. Iki.